Tai gali būti paskutinė naktis šiame NBA sezone. Antrajame mače namuose Cavaliers pademonstravo, kad gali būti itin galingi ir pagerino ne vieną finalų rekordą, tačiau norint pakartoti praėjusių metų pasiekimą, reikės laimėti dar 3 kartus iš eilės. Penktosios NBA finalo serijos rungtynės jau šią naktį 4 valandą tiesiogiai tik per oficialų lygos transliuotoją Sport 1.